Čia tai rytas. Labas rytas visiems. Vaizdas iš karto akį džiugina. Jo mašino apmažėjo vakare, paskui visai dingo. Vėjuko minimaliai yra. Super dienelė, labai super. Jokio debesėlio. Panašu, kad čia taip ir laikysis. Pavyko čia išmiegot. Nu ir ką, toliau keliaujam. Nekantrauju. Lėkt, tai vakar vakare susimantau vlogą. Tik tais 12 baigiau, šiandien atsikėliau pusę 8. Ir ką, jau 9, tai visai neblogai. 9 ryto pradėti judėti ir jau būt vlogą susimantavus, tai man jau čia labai gerai. Savo važiuoju taip, žiūriu mašiną, lėtėja, važiuoja mano greičiu. Atsisakau, sako, bonas dies. Aš toksai, tipo, biškį pasimečiu, sakau, hi. Sako, you from Colombia? Sakau, ne, because, sako, your flag of Colombia. Sakau, ne, čia ne Kolumbijos vėliavo, o Lietuvos. Sako, labai panaši. Ir taip man jau buvo kelis kartus, kad sumaišo Lietuvos vėliavos su Kolumbijos. O jie turbūt arba kolumbiečiai. Turbūt, kad kolumbiečiai, nes jiems geriausia savo gal vėliavą atpažinti, bet gal iš tolo netaip matosi. Tai... prikolas. Čia išsraigtasparnio vaturas vyksta. Jo, gali virškuką skristi, kom nori. Su sraigtasparniu, su kukurūzniku. Kaip kišenė leidžia, taip ir gali. Su dviračiu. Pamainom. Čia matau kitą grupę. Laukia. Geras. Vėjo nėra visiškai, va. Nulinis vėjas. Pats to skraidyti. Tiek su sraigtasparniu, tiek su dronu. Šiaip, juokas juokais, bet Zelandija skaitoma kaip viena gražiausių valstybių, kur yra būtina virš jos paskraidyti su lėktuvu. Ar sraigtasparniu dėl atsiverinčių vaizdų. Tai... ir šiaip, zelandiečiai čionais daug skraido lėktuvėliais, sraigtasparniais, tai čia yra populiari transporto priemonė. Jo, gražu, gražu. Važiuojame į Gondoro sostinę. Ukak ežeras, prie kurio mėgojau. Į kurį teka upė kalnų, kuri išteka iš Tasmano ežero. Ir į kurį ežerą tiesiog tirpsta Tasmano ledynas. Tokia grandinė.
Ledynas, ežeras, upė, ežeras. Ir tada turiu būti dar kažkur į vandenyną. Taip, taip. Tai šita vieta. Idealiai šita. Nu, ta prasme, tiksliai gal žingsnį koordinačių nepasakysiu, bet taip, tai yra šita vietovė, kur Gandalfas, žiedų valdovė, joja į Gondoro sostinę. Ta didžiulė balta pilį, kuri filme buvo būtent vietoj va, šitos va keteros tamsios. Aišku, jie tenais kompiuterio pagalbą ir panašiai montažo pagalbą padarė, kad jos nebūtų, būtų pilis. Bet visas kitas peizažas išlaikytas ir čia yra būtent va toji vieta. Nes žiedų valdovas buvo filmuotas nuo 1999 rugpjūčio iki 2000 gruodžio. Tai kiek Google'as rašo, 438 dienos buvo sufilmuotos visos trys dalys žiedų valdovo būtent tik Zelandijoje. Kas yra įdomu, kad jeigu šiaip įsijungtumėt turbūt bet kokio filmo Wikipediją, pamatytumėt, kad nu, beveik visi filmai filmuojami skirtingose lokacijose, valstybėse. Net mano kuklus filmas Cirklas per Atlantą buvo filmuotas ir Lietuvoj, ir Latvijoj, ir Ispanijoj, ir Amerikoj, nu, ir tam pačiam Atlante. Ir net turbūt yra kadrų iš Gibraltaro. Tai, o visa trilogija Žiedų valdovo buvo nufilmuota tik tais Naujojoj Zelandijoj. Tai, kas esate prijaučiantis ar fanai Žiedų valdovo, tai pilnai jūs suprantu. Aš nesu super fanas, bet man tikrai patinka ta visa trilogija. Ir vat norėjau būtent šiandien atliekti ir rasti tą vietą. Nes šiaip pagal Zelandijos tą oficialų puslapį, tai jo, tenais rašo, kad ten ta scena filmuota, ten anoje vietoje scena filmuota, kitoje vietoje scena filmuota.
bet labai nėra konkretumo. Tai aišku logiška, nes tada čionais būtų spūsti žmonių. O aš jau kai atėjau, dar du vyrukai irgi ėjo. Ir viskas, daugiau čionais nėra žmonių. Nors atrodo scena tokia įspūdinga iš to filmo. Ir pati lokacija įspūdinga, bet visi stoja ir fotkina tą ledyną, kuris tikrai įspūdingai atrodo irgi. Bet va šitos vietos neužfiksavę. O aš kažkaip atsitiktinai interneto platybėse pamačiau, kur mano dviratis, ten. Interneto platybėse pamačiau, kad vienas bičas susifotkino save skirtingose, o būtent žiedų valdovo scenose. Aišku, aš žinau, jūs visi žinote Hobitoną tą, sakykime, taip atrodo vadinasi, kur tie maži šyro nameliai, kalvelės, tai tą vietą visi žino ir tenais jau visi ir ženklai ir ten labai turistiškai padaryta. Bet labai daug scenų yra sufilmuota ir niekas konkrečiai nežino vietų, arba žino, bet nekonkretizuoja. O tas bičiukas sudėjo nuotraukų ir koordinatės. Tai aš irgi įmesiu koordinatės, Facebook'e turbūt ir Instagram'e postus su koordinatėm, tai jeigu kažkas keliaus, tai galėsit čionais užsukti. Dar turiu keltą taškų nusimatęs irgi iš šios trilogijos, kur pavyks aplankyti. Kai kurių nepavyks aplankyti, nes jau truputį per toli ir jau ne pagal mano maršrutą belstis ten su dviračiu. Bet kai kas yra į temą. O čionais visai šalia yra Kuko kalno oro uostas. Tai ant drono apso pasispaudžiau leidimą, kad leistų pakelti dronų ir leido. Vien tik reikėjo pridėti telefono numerį ir atsiuntė patvirtinimą, kad biški paskraidyti čionai su dronu. Nes šiaip čia oro uosto zona. Tai va, čia va buvo filmuota ta scena jojimo į sostinę. Senai žiūrėjau filmą, tai neatsimu tiksliai, kaip tas skrydžio kadras buvo atliktas, kai Gandalfas jojo žirgu. Bet, nu, vis tiek gerai atrodo. Ir kadangi čia yra Kuko kalno nacionalinis parkas, tai vat, ką pastebėjot, kad čionais nėra tvorų. Nėra avių. Nu, kai kur yra viena kita tvorelė. Bet čionais eina žvirkeliukas, kurio galima važiuoti dviračiu. Mašina neišeitų. Tai aš sau va ir atvažiavau. Nusimečiau dviratį. Va čionais turėtų būti ta pilis baltoji. O ten toliau slėnis nueina. O tenais pavažiavus jau Kukas, ne čionais, už šitos keteros. Tai vat, ten va paėjus toliau, išgauni tą va būtent sceną jojimo šitą pusę. Tai šitą jau fotografiją senai planavau. Nu, galvoju, pavyks, nepavyks, nes čia labai orai lemia. Ir šiaip, ar rasiu tą vietą, bet šiaip pasisekė ir kol kas viskas gerai. Nebuvo taip ir paprasta, nors ir turiu koordinatės, bet vis tiek tą kampą reikia atgaudyti. Ir tai tikrai tobulai nesigavo, bet nu, fainiai. Fainiai. Kraštovaizdis tai bomba. Va, toks pravažiavimas. Taip pėstutė ir dviračių labai gerai. Na, jau su mašina nepavyks. Cook Mountain Village, kuris yra štai va čia realiai. Jeigu nori dar toliau, gali iki ten lėkti. Bet ten iš tiesų nieko nėra labai. Tik tai kempingas. Čia daugiau. Čia tas manijos slėnis. Ten tas manijos ledynas ir ežeras. Tai ten neįsiu, būtinai. Kadangi žiedų valdovas pastatytas pagal novelę, tai įdomus faktas, kad dar prieš tuos 99-osius, kai buvo pradėtas filmuoti filmas, daug buvo bandymų iš tiesų padaryti irgi šitą trilogiją, bet niekam nesigavo, kai kas atidėdavo į šoną, kai kas pamatė, kad per daug fantastikos gaunasi, nu, ir tiesiog trūksta
kompiuterinių technologijų padaryti realistinį filmą. Tai jo. Bet pagal visą novelę ir siužetą, tai Zelandija labai, nu, kaip valstybė tiko, nes va šiaurės saloje ir pilna tų žalių kalvelių, kur galima padaryti tuos hobitoną ir panašiai. Štai va tokie slėniai su laukais ir dykumom atrodo, ir ledynai, ir kalnai, tai galima iš tiesų va tą tokį magišką filmą sukurti, nes turi visus peizažus. Kitas dalykas, gal tiesiog vien iš logistikos pusės yra žymiai patogiau, kai tu visą filmą filmuoji vienoje valstybėje, nes vėl visokių, manau, daug reglamentų ir panašiai, kai filmavimo komanda laksto, čia nacionalinis parkas, tai, nu, leidimai ir kiti dalykai, manau, visą tai ilgai užtrunka. Ir šiaip, kiek teko YouTube'į matyti, kaip yra statomas Žiedų valdovas, tai ten buvo daug reikalų. Sudėtingas labai filmas, nu, ne veltui. Vienas iš top. Tai kam įdomu, pasižiūrėkit YouTube'į, kaip buvo Žiedų valdovas filmuojamas. Motelių pilna. Važiavau turbūt į teritorijos, nu, nemažą dalį. Tai šiaip jo, visur no camping. Čia kas liečia automobilius, karavanus. Čia kažkoks trailas į kalniuką, nes žmonės su kuprinėm varo. Čia šiaip šitas keliukas tik tais pėstiesiems. O jo, visur tokie moteliukai ir tiek žinių iš tiesų. Ir public toilet. O kad būtų kempinimas palapinėms, tai aš nematau. Nematau nei draudimų, nei vietos. Jo. Radau dušus, bet priema tik tais monetą Zelandijos, o šių neturiu turbūt. Manau, kad neturiu. Tai... Ne kažką. Liūdėsėlis. Gal kažkur gausiu. Nes būtų fainai, kad yra dušo, viską patogiai. Tai... Pasižiūrėsim, jeigu jo. Yra dar laiko. Kaip jums toks vaizdas iš restoranėlio? Kuko kalnelis. Neblogai, neblogai. Pasistiprinau energijos, flat white kavutės, fish and chips, suvalgiau dar salotų, dar vaisių salotų, visą kibiriuką ir dar spraituko. Jo, dabar kaip tik žiūriu orus, tai dabar gaunasi, kad dabar yra pirmadienis. Antradienį turim visą gerą orą, visą laiką, visas valandas, tada trečiadienis biški gali būti lietučio. Nelabai daug, 0,4 mm ir taip daugiau mažiau visą dieną. Ir tai čia dar klausimas, čia labiau gali dar kalnai biški užstoti. Tai kaip ir, sakykime, turiu tą dieną, tokią biški šlapesnę. Čia nais trečiadienis, tada ketvirtadienis batai, jau... Rūkykla 13 mm, paskui vėl pakrenta, paskui vėl 8 mm. Tai kaip ir ketvirtadienis iš viso iškrenta kaip kažkokia smagesnė diena. O penktadienį gaunam sniego. Gaunam sniego pirmąjį rytą ir paskui jau pasitraukė sniegas, minus vienas temperatūra matosi. Ir jau paskui po pietų dingsta.
Tai vat, tokia kaip ir prognozija. Rytoj visa diena, galiu eiti kur noriu, kiek noriu. Poryt, teoriškai taip pat, tiesiog bus biški šlapiau turbūt. Nes prognozija turbūt nepasikeis, nes jau tą patį rodė ir prieš kelias dienas. Tai turi realiai dvi dienos hakinimui, tada trečia diena turbūt pilnai prasidėti restorane. Kas iš kitos pusės yra visai gerai, pasidaryti darbų prie kompiuterio ir palisėti, nes turbūt lis visą dieną visai nekukliai. Ir išmiegoti ir tada penktadienį ryte su sniegu išvažiuoti iš čia. Turbūt taip, nežinau, nebent dar kažką sugalvosiu ir dar penktadienį kažką nuveiksiu. Tada išvažiuoju šeštadienį. Šeštadienį vėl gera diena, tai... Jo. Taip susidėliojo dienos. Tai dabar reikia atsisės prie kompiuterio savo ramiai ir susižiūrėt kur lipt. Kiek tas trunka. Ir jo, pasidaryt planą 3 dienų. Paukštukai skraidžioja savo. Čik, čirik, čik, čirik. Čia restoranėlė. Ieško trupinukų. Bet jo, vaizdas tai superinis. Dabar žiūrint į žemėlapį. Aš esu čianais, šitą miestelį. Tai kad būtų patogiau, tai vis tiek su dviratuku bus galima atvažiuoti iki paskutinio tokio base campo čianais. Bet čia nieko šiaip nėra, tiesiog stovėjimo aikštelės. Ir nuo čia visi pradeda haikinti. Tai tokie populiariausi trekai yra tiesiog iki hukiai uolai. Tai čia pravaro tokį. Ir čia apžiūrite ežeriuką, biškį iki ledyno. Tada kitas populiarus yra apvažiuoja aplinkui. Čia irgi su mašina, nusimeta mašina. Ir tiesiog daina į kitas mano, tas mano ežero ir to pačiu ledyno. Dar populiarus yra iki pat hato, ball hut. Tai ten trobelė, bet tik tais 3 vietos gali, 3 žmonės gali miegoti. Tai čia apie 2-3 valandos kelio nuo parkavimo aikštelės. Ir tada dar visi rekomenduoja iki... Müller hut. Tai toks irgi poros valandų lipimas. Ką aš matau iš žemėlapio. Taip. Taip viskas iš tiesų nuo to paskutinio base campo yra. Bet kadangi ten elektros nieko nėra, tai aš kažkaip galvoju, čia man geriau apsistoti. O čia 10 minučių su dviračiu tik pavažiuoti. Tas Hooker Lake apžvalgos trekas visai nieko, bet ką aš norėčiau padaryti. Tai aš galvoju gal užkopti iki šitos tokio kaip ir peso perėjimo, kuris vadinasi Ball Pass. Ir čia nice. Tai man reikia praeiti visus slėnių ir užkopti. Mačiau yra trailas iki pat Ball Hut'o. Ir tada grįžimas taip, bet aš čia manau, kad man gausis koks 20 valandų įimo. Gali būti tai biški daugoka, nenoriu kitą dieną būti miręs, tai manau, kad gal pabandysiu iki Ball Pass'o eiti. Jeigu rasiu normalų treką, tada sekantis įimas, tai čia dviratį nusimėsiu ir nueisiu. Tada kažko teikia to Ball Hut'o. Ir apžiūrėsiu ledyną. Aš atrodo kaip smėlis, bet čia yra ledynas. Ir reikia dar padaryti šitą. Iš tos trobelės nueiti. Tai aš manau, čia va tokie 3 trailai gautųsi, visai neblogi, apžvelgiant, ta prasme, visą šitą tokią teritoriją. Ir vizualiai visai normaliai matytųsi. Dabar aš realiai čia mai sėdžiu, geriu kavutį ir žiūriu šitą kalną. Jep. O ten tolumoj kukas, tai taip ir čia. Nu tai va, planas kaip ir yra. Matysim, kiek pavyks įgyvendinti. Kai keliavau Čilį ir kopiau po ugnikalnius, tai pagrindinis fokusas ir buvo ugnikalniai. Tai tu ten visur žiūrėjau, ten nesvarbu, kiek valandų to svarbu, kad iki nakties pargrįžti iki mašinos. Dabar vis tiek toksai čia manęs kalnai gaunasi kaip ir bonusas, tai nesinori visos energijos sumerkti tos kalnus, kad paskui sekančią dieną leisgi vis ant dviračio sėdėčiau.
Tai noris tokį optimalų viduriuką rasti. O šiaip šitas website'as vadinas FatMap, FatMap by Strava, bet reikia registruotis, kad jis įsiūs tik GPX failiukus ir įsikelti į Garminą ar telefoną, kad tavo visą maršrutą turėtų. Bet kitur paieškosiu, kai jį atsisiūsti, kad galėčiau per telefoną paskui žiūrėti, kur aš einu. Tik dabar atradau tokią chatą šitam visam miestelį. Nu, yra kreuklės, viską. Konteineriai išsime šiukšliam. Stalai, tai nesvarbu, vėjas yra, nėra. Čia savo visai šiltai gali būt. Nu, bet čia gal nestatysiu palapinės. Jo. Ai, dar čia neskaičiau, kad šitam regione negalima šaudyti fejerverkais iki kovo 31. Jeigu pagauna, kaip suprantu, 2 metų deportacija ir bauda 300 tūkstančių jų dolerių, kas yra turbūt apie 170 tūkstančių eurų. Nes, nu, visų pirma, jeigu tu esi turbūt prie ledynų, tai tavo bombioškės gali sukelti sniego laviną ir tu gali pražudyti žmonės. Ir kitas dalykas turbūt gal paukščiai. Tai jo, su fejerverkais čia griežtai. Pasisidėjau kavinukiai. Dabar laikas varyti statyti palapinę. Nu žodžiu, pradėjau dėliotis palapinę ir kaip tik atėjo rangeris, sako, sorry, tu negali čia kempinti, tai turiu važiuoti nais į patį galą, kur truputį kalnai matosi. Čia nais 10 minučių, pistotė 30 minučių. Ir tenais free kempingas tipo yra, ne free, šiaip turiu susimokėti, tenais tik tais galima palapiniam. Sako, sorry, bet čia negalima. Nu, okei, okay, sakau. Tai pakojas atgal, gerai, kad daug nenusimečiau dar daiktų. Tada gal tada dušiuką panaudosiu, nes gavau biškį, susirankiau smulkių, tai gausiu dušą ir tada važiuoju kito kempingo. Nepavyk šiandien. Na, čia iš kitos pusės, kai pradėsiu haikinti, tai man nuo tenais bus jau žymerčiau. Tai yra ir pliusų, bet galvoju, čia liksiu prie kavinukų centro, bet dėja, judam. Truputį nuo vienuolio matosi kalnai, temperatūra krenta, 3,6, 3,7, jo, not bad. Tu atvažiuosi iki kempingo. Nu va, ten didysis kempingas. O aš šiandien atsibeldžiau į šoną, priešais kalnelius. Nu ir tai bus įspūdingesnis vaizdas ir to jau haikinsiu. Tai reikiu mėgot, temperatūra krenta, baterijos lygis krenta. 3 laipsniukai, not bad, not bad. Kiek šiandien? 500 metrų. Per kem 3, kem 4. Tai ačiū, kad buvot. Tikiuosi, žiedų valdovų istorijos patiko. Manau, bus dar daugiau, nes dar bus tų fotkių iš filmavimo lokacijų. Tai žodžiu, sutiksime rytoj kažkur tarp kalnų ir ant kalnų. Iki!